Blet, vakar atsikėliau 8 valandą, mama sako, tai nedaryk YouTube nuo 7 iki 7, žinai. Sakau, kas yra. Tai va, gavom skundą, kad rūkai balkonė ir triukšmauji 22 dieną. O, blet, galvoju, kaip aš čia galėjau triukšmaut pas mane kolonkės už 2 eurus tokios mažytės, žinai. Kaip aš čia galėjau triukšmaut, žinai. Nu, sakau, gerai, nedarysiu, poch. Nu ir šiandien išeinu parūkyti balkoną, žiūriu, Šaras rūko. Sako, buvo psichuškiai, blėt, su Dalium. O, blėt, galvoju. Nu tai va, karočią skundą gavau, bet baudos negavau. Baudos negavau, tai dar, kaip sakant, pajutubinsim. Bet tai, blėt, tie kaimynai, na, užpisa, blėt. Su savo tais skundais, na, skundžiasi, blė. Kaip aš ten galėjau triukšmaut, na. Karočia, užpiso tie kaimynai, na.